Sveiki šeštokai, šiandien aiškinsiu, kaip padaryti darbelį su varlytėmis, kaip padaryti naujas kaukės. Todėl mums reikia įsijungti image logo. Įsijungiam image logo. Ir dabar įsivaizduojam, kad tą pakylėjimą jūs mokate nusibraižyti ir užspalvinti, nes tai buvo praeitų pamokų darbas. O dabar nauja medžiaga yra, kaip pakeisti kaukę ir kaip tų kaukių daugiau padaryti. Daugiau kaukių padaryti galima su šito įrankiu. Parodo šone. Viršuje yra vėžliukas, tą vėžliuką paspaudžiame ir bet kurioje vietoje dedame. Bet kurioje vietoje. Taigi aš šiuo metu turiu 3 vėžliukus. To vėžliuko pakeitimas į kitą kaukę daromas taip. Dešinę pelytę paspaudžiame, pačią pirmą nuorodą paspaudžiame, keisti, rodo įrankyje, kur čia išsimetė lentelė tokia pasirodė. Paspaudžiame kaukį, susirandam varlės tarp kaukių. Varlės, dar pasitikrinam ar tą varlę, o ne kitą varlę, va matot numeruotą varlę ir spaudžiame atverti. Taigi šitą varlę mes turime, kad jinai yra jau pakeista. Taip keičiamės su antrus, o trečiu numeriu.